Dabar yra pusė septynių ryte, varom filmuoti reklamos. Šiaip žiūri, kieta reklamą turėtų būti. Pirmą kartą ne studijai, o lauke. Pusė septynių ryte, miestas tušės, jokių kamščių. Dėl manęs tai galėtų visą laiką taip būti. Zdaro! Vos nemiriau. Čia visą laiką vieną prispaudžiu, kai lipu. Aš pavalgyti spėjau. Dėl to ir vėluoji. Galėsi esi automobilį, važiuoti paimti tų batų. Turėjo paimti? Nu, tai kartu buvo sudėta prie šito. Daugalimu. Automobilį nepasakai? Jo, nes jų tikrai labai. Puikiai pradžia pamiršo batus jie. Iki, Arturai. Jeigu nespėsiu, gerą filmavimą. Hop, toks outfitas. Mano matai. Okay, tai labai geri. Žiauriai gerai matai atrodo. Čia jau mano būtų. Ačiū, ačiū. Džempas toks merčinis. Nice. Įdomu, kaip Artūrui dabar sekasi. Artūrai, tu batų nepasėmi? O jik aš turėčiau tas batus paimti. Tai tavo batą turim tada. Nu ką, važiuojam. Turėtų atvaryti mūsų mersas busiukas, numeris kok. Štai ir jis, Darius. Mūsų vairuotojas. Sakiau, kok numeriai bus. O, sėdynės gerai atsuktos į party mode. Čia realiai laida kitas bus. O, nieko tokio. Aš galvau, jis nevairu. Taigi, aš ir numeris kristu. Na, nu kas eina kitas? Gerai, aš varau. Nice! Jis dar reikėtų to intervo išėjus. O, nu, kaip pasimatymas pasako. Mes šiandien kitą laidą. Komanda. Čia pas jos levesnis iš planavimas. Vapčia nelinksma. Bent jau nebloga. O, tai ilgas ratas bus. Supratom. Labas. Puikus outfitas. Gerai visas mūsų ekipažas. Wow. Žiūrėkit, aparatūros mašina. Čia kažkoja kita aparatūros mašina. Ar čia maistas gal? Nežinau. Tada čia nuai trys yra busiukai, kurie veža žmonės. Kūrybinė komanda. Aktoriai mes ir nežinau dar kažkas. Ir dabar čia visi tiesiog atvarim. Čia yra dar mašina, kuri bus klipe visam, tai mes irgi važiuosim su ją. Yra geresnės dienos, kaip uždirbti pinigus ir važiuoti prie jūros išvesti pirmą vasaros dieną. Irgi aš už pinigus įdomu. Tokia mašina. 525. Taugi nekelia emocijų mašinus. Gal jis to visgi kelia. Ne, jis ta mašina. Bet iš poliaruota. Nu, davai. Davai. Pasiėm kutriūnus. O tu mokiai taip? Nu, pažiūrėsim. Dabar Andrius darys triuką, kurio nemoka. Artūras pasibando mašiną. Sena mechaninė mašina. Įdomu, ar jam pavyks. Užvest pavyko, jau geras ženklas. Oi. Čia Butomis ar Artūras? Palauk, nepabėg. Nu kaip? Ar su riedučiais? Nu, su parkavimu biški sunkiau. Į limundžiumą galiu neėti jau. Pasportavau. Sunkus vairas? Labai. Taip. Kaip ta, jaučiuos kaip laivo kapitonas, kur žinai. Aš tai vairuot galėčiau irgi, bet kitokiamą čia dabar va. Kitos palangos čia tą brūžint mechaną. Su radučiais kaip tu pavairuoji. Va dėl to aš ir nevairuoju. Ačiū. Tai mes taip dabar važiuojame, ne? Nu dar ne, dabar stovim kaip matai Silvija. Na, biškį karštą, nėra kondiškės. Jau sako, tipo, išlipk iš mašinės, sakau, nenoriu, čia lipk. Jo, jo. Ei, čia viską kaip ir nufilmavom, varysim dabar į kitą vietą. Mūsų tikslas yra nuryt prie jūros ir visą tą tripą nufilmuot. Tai nežinau, ar su tą mašiną varysim, ar su ją važiuos savininkai ir varysim tada su tais busikais. Ačiū. Tai pasirodo su šitu varom, jo?
Ai, ne, viskas. Ne, tik iki lokacijos kitos, po to atsėsim į tą. Tu gal tik į lokacijos negali pavairuoti? Guliu. Ką varom į kitą locationą? Sunku vairuoti tą mašiną kelintų metų dieną. Svarbu savi kalbatės. Bet nieks nieko nesako. Nu, nesuprato, kaip reikia bendrauti per telefoną. Turi vieną šleikimą, kitą pusę. Galvoja, ką jis turi aumenį? Ko jis tyliu? Gerai, nauja lokacija. Pafilmuok, kaip išlipi, tipo, kažkaip gražiai. Gavau raciją, visus filmavimus reklamą prašiau, kad duotų raciją, tai dabar tiesiog radau ir pasiėmėm. Nežinau, kaip dabar naudotis, bet man atrodo, jeigu išsiaiškinsim, galėsim pakalbėti su komanda. Kažkur per kelias, papšė, aš nežiau, kur mes važiuojam. Kažkur randam. Nu, reiks daryti kapotą, kas čia vyksta. Variklis vietoj. Jo, ir mes padarysim taip, kad realiai reikia tiesiog išstumti mašiną, kad dūmus ten tiesiog. O dūmų, žinok, bus va ekspertas. Dūmų ekspertas. Dabar tipo scena, kad mums sugeda šitą mašiną. Dabar domina. Kalbėtis. Arturai sankabą užkepinai. Užsvilinasi. Tai toks va bus kadras, bet Tomis atseit bus mechanikas pataisys mums mašiną. Dūmų žmogus. Nu, daryk. Tu dar senesnės mašinos nenorėjai nusipirkti. Atvažiuoju mašiną, kad saugiai mašiną. Čia matai VMB, o ne BMW. Ekspresinė kažkokia mašina. Ir veiksmas! Tai įsitaisi? Gerai? Gerai, įsitaisi. Opa, veikia, veikia, veikia. Na, pastumsi. Davai, pastumim. Nu, labai ačiū. Ačiū labai mašinai. Tralas, pagaliau. Galvoja, kad čia vestuvės. Neutralas. Ir tie, laistuvės. Mes išbėgam paskui tą kamalį. Atsiskui Artūro. Dulkį kamalys. Ir jis kepurė gal pagėsta, šiaip tai švarus. Klevo, mūsų dar prie tavęs, irgi lenda mūsės. Dabar jis čia. Sigirdėjęs apie du. Ir jis labai lėtai važiuos. Šito lokacija kol kas geriausia buvo. Man blamba įtikėti užpakalį visą laiką. Tok aš tau ją išimsiu. Scena, pasiemam Butomi nuo gatvės. Butomi, parodyk ženklą. Dabar jau. A, prie jūros. Kadras behind the scenes. Pala, Butomis pribėga. Tu gal kameras čia tik radėjo. Filmuoja Artūrą. Varojo Artūrą. Čia vaizdas. O čia vaizdas. Kontrolė. Jie jau visi valgo. Ačiū, kad palaukė. Mes ant tiglėtai varim. Mes jau pavalgėm, važiuom viskas, judam toliau. Toks kepsnioksas. Mane sakė, nebereikėsi už toj mašiną, varysiu į komfortiškai tą. Čia žiūri karštą be kondiškis. Sena vadinasi, valgysim burgerius. Mašinos bagažiniai. Davė dabar fake burgerius, nu jie nėra fake, bet tipo atseit, kad valgom. Tai čia yra maistas propsas. Gerai, viskas, paleidžiam savo BMS'ą, kuris atrodo gerai, o šiaip tai nieko. Komfortų? Nulis. Tu tau neteko. Dėl dabar dėjai filmo? Labai super. Kiek filmo? 3 minutės. Ačiū, komanda, pasikūrėm. Varau pirmas pamatyti jūrą. Oh my god, čia kietas molas. Oh my god. Kai kietai? Šiais metais pirmą kartą prie jūros, man atrodo. Woohoo! Kai kietai? Pačekinau, jūra yra, jeigu ką. Labai fain, labai smagu, visiems patinka prie jūros, visi laimingi. Taip? Oi, super, matikėlės dar dabar, kai čia atvažiavom iš viso 10/10. Čia dabar tipo mane facetimina, o aš čia viskas fake reklamai. Kaip gerai čia atrodo, kaip gerai, kaip gerai. Vyktų atrodo kaip muzikinis klipas. Man reikia atgal kameras, kiek jis negina. Kokį tramš tokį. Aš jau pasidėsiu, tai sumaudysiu, man nėra, kad šalta būtų. Biški ten dabar. Hahahaha.
Ne, aš tai galvoju išsimaudyti, realiai. Ne, nu visai jauku. Nėra kad šalta, bet taip žinai patogu. Vis tiek, jaukiau. Ką šalta iš tikrųjų. Šūnį gada, moteriškė. Gerai, dabar moteriškė praeina. Nu tai gal būna, šuo gerai. Pašykant. Jie filmuoja čia tą kadrą. Eina moteriškė su šuniu. Sako, neįkit į kadrą moteriškį. Šuo jau ėjo pašyko per kadrą. Funny, funny. Nes tipo, liko labai nedaug, kol saulė pasislėps už debesų, tai reikėjo greit padaryt. Kadras pildikai atvaro į kopus. Duok JBL'ą. Zai, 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 zai. Kaip alyvos, kelias vėlinagės alyvos. Aš yra turiu. Alyvos, alyvos. Nu, miškai mažu, hypo yra. Kaip tinka prie saulės. Wow. Gerai, su saulėlydžiu. Nu, tai baigia mūsų filmą. Čia buvo pildyk reklamos filmas. Su jumis buvo Artūras. O kas, Dimo? Rokas, Saulius, Akva, Silvio su Karolina ir aš, Aris Talžūnas. Viso! Nuoširdus ačiū, kad esi supildyk, todėl dovanos tau kasdien. Tavęs laukia riboto leidimo Karolinos Meskino kurti prizai ir dar daug gėrio. Užsuk į pildyk.lt kasdien ir pasiimk. Pildyk, myli tave.